Antanas Dambinskas. Į šį seminarą pasiryžau, kadangi labai yra aktualu greiti pinigai, o prieš tai reikėjo atlikti atitinkamas užduotis, kitaip sakant, atitinkamą testą, į kurį ar galiu važiuoti, ar negaliu važiuoti. Ir nors sunku, kai sekės atlikti užduotis, tačiau pasimatė, kad į šį seminarą važiuoti galiu. Ir atvažiavęs į šį seminarą, pamačiau visai kitą pasaulį, visai kitus pinigus. Ir kaip reikėtų pamiršti tą tokį godimą, dejavimą, kad tai trūksta pinigų. Tai prieš tai, kad pasakant, kad trūksta pinigų, reikėtų susirasti būtent Algirdo Karaliaus rengiamą seminarą ir atvykti tenais ir visiškai pasikeis kitą nuomonę. Ačiū. Ten